Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Kilus ažiotažų dėl poetės Salomėjos Nėries bereikalingo garbinimo ir šlovinimo, ypač kad daugybė gatvių bei skverų yra pavadintų jos vardu, ne vieno politiko pasiūlymas buvo visą tai taisyti ir keisti. Pirmoji šalies kregždė nutupė Dauguose. Čia Salomėjos Nėries gatvė Alytaus rajono savivaldybės tarybos sprendimu pakeista į Sofijos Smetonienės pavadinimą. Kodėl taip atsitiko, pakalbinome idėjos iniciatorių Daugų seniūnės pavaduotoją Algirdą Marčiukonį. 1917 metų vasarą kunigas Mironas kartu su besisvečiuojančia su sutuoktiniu Antanu Smetona Sofija Smetonienė, jie kartu prisikalbinę Vokietijos kaizerio civilinės valdžios atstovą, išsiyrė su valtele į Daugų ežerą ir tena iki išnaktų gėlių, iki paryčių, jį įtikinėjo, kad Lietuva jau subrendo nepriklausomybei, kad reikia prašyti kaizerio, kad jisai leistų organizuoti konferenciją lietuvių ir toliau tolimesniais žingsniais įtvirtinti nepriklausomybę. Kunigo Vlado Mirono vardu jau pavadinta gatvė, pavadinta miesto gimnazija. Kažkaip natūraliai iškilo klausimas, kaip to įvykio įvertinti ir kitą dalyvę, Sofiją Smetonienę, buvusią prezidentinę. Viena iš mažiausių gatvelių pavadinta Salomėjos Nėries vardu. Dar pagalvojom apie tai, kad nedaug nekilnojimo turto objektų čia yra, nedaug žmonių deklaravusių gyvenamas vietas, tikrai nesudėtinga ta visa procedūra su tiek gatvės pakeitimu, tiek su to turto adresų pakeitimu. Pasirinkome būtent šitą gatvelę. Salomėja Nėris atstovavo vieną iš 20 signatarų, kurie važiavo į Kremlių, dėjo parašus, vežė Stalino saulę su visom iš to išplaukusiam nelaimėm. Pagaliau ir ta kūryba, aišku, lyrikė, aišku, gimnazistės persirašinėjo iš dienoraščio į dienoraštį jos tą poeziją, bet jinai niekados nesiribojo nuo savo paklydimų, nuo savo ryškiai išreikštų posmų, šlovinančių tą agresiją, šlovinančių konkrečiai Staliną. Kaip daugiškai sureagavo, sužinojo šitą naujieną? Pakankamai abejingai. Nebuvo taip, kad netgi komentaruose internete buvo daugiau nuomonių, iš daugiškių, tiesą sakant, visai nesulaukiau jokių atsiliepimų. Tačiau vos viena šios gatvės gyventoja draudimo paslaugas teikianti Bronė Stašauskienė, nors ir sutiko su poetės gatvės panaikinimu, bet giliai širdyje tam vis tiek nepritarė. Kadangi aš tik vienas gyventojas, oficialus, kaip iš gyventojų Salomėjos Nėries gatvėj, sekantis namas jau yra Turgaus aikštė, gaisrinė kampinis namas irgi, o aš Salomėjos Nėries tik esam seniūnija ir aš. Kitokio atsakymo aš negalėjau duoti, kada atstovas seniūnijos atvyko pas mane, kaip ten bebuvę, bet visumoj tie keitimai aš nepripažįstu jų, ne tik kad čia, nebūtinai čia. Bet visumoj, kada atsisakoma yra praeities, nu jinai kokia jį buvo tokia, bet yra praeitis vis tik tai, tai yra mūsų praeitis. Ir nežinau, aš daviau sutikimą, kito kelio nebuvo, be abejo parašiau, nes nu kam čia ginčytis, juk vis tik tai reikia toj pačioj gyventi gatvėj. Tik tai va tie, kad blogai, kad man dabar mano tas adresas duotas labai toli ir užsienį, ir kitur, ir nu, pakeisiu nieko, nu tai ką dabar. Ar Smetonienės kandidatūra tinkama buvo pakeisti Salomėjos Nėries gatvė? O Smetonienė aš gerbiu, nes aš apie ją labai daug, apie ją ne tik kad iš knygos skaičiau tą naujausią knygą, vat. Ir aš netgi vertinu ją labiau, ne kad Smetona yra nusipelnęs Lietuvai. Smetona buvo pakviestas kaip konsultantas Smetonienės broliui. Netoli mano tėviškė Sukmergės rajone Smetonienė aktyvesnė buvo, veiklesnė, ne kad Smetona buvo.
Kaip jūs galvojate, kaip Daugiškiai vertins tą pasikeitimą? Visgi dar matom, iškaba yra senoji kol kas. Senoji, aš tai jos ir net nežadu keisti. Vienas dalykas, aš vaistam džiaugiaus, kad pinigų sugraibau, o čia dabar dar iškaba keisti. Man jį netrūkdo, nei Salomėja Neris netrūkdo ir liaudės dainos jos. Ir dabar tebe dainuodama, jos eilėraščiai pavirto liaudės dainom. Tebe dainuoja kartų kartos. Nu, jeigu kiekvieną paimt dabar, aš nežinau, ar kuris bus be nuodėmės. Kuo ten nepatiko tą Salomėjo Neris, nežinau. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.